Sveiki žvejai, su naujais. Ir ką, nauji metai, naujas žvejybas. Atvariu prie mažo žerėlio, tokio pratekančio. Atrodo kaip ir užsitraukęs. Bandysim gal kažką čia ir pagauti. Kokie šeriuką arba lydekaitę. Prieš kelias savaitės dar čia plaukėjau. O šiandien jau bandysim ledą gaudyti. Ledas tai toks nieko gero iš tikrųjų. Prie kranto 5 cm. 5 cm, bet pasėmiau kajaką, tai sakiau vieną koją ant ledo, kitą kajakį ir bandysim kažką gimdyti. Tai va, nes properšų tai aš matau jau nuo kranto, kad čia pilna. Dar taip tvirtai nebuvau kažkur užlypęs prie krantą skylę pasidariu, sakau, 5 cm drąsiai, bet kadangi pratekantis net 3 vietose, tai neaišku, kas vidury darosi. Tai va, pačiam įdomu ir baisu. Bet su kajaku kažkaip, sakau, vieną koją ant ledą, kitą valtį ir kažką bandysim pagauti. Ką žinau, per pirštą. Bet va ten properšas, nesuprantu, va čia. Ar čia kokia gyvūno kvėpavimo skylė pasidarius, ar čia eketė, ar čia properša. Neaišku. Va ten, kur atviras vanduo, ten upeliukas išteka. Ten, žinau, tikrai galime lūžti, bet mums reiktų kažkur ties vidurį šauti ir pabandyti pagaudyti. Mažai ant ledą gaudau, tai, toks pusiau savadarbis kažkoks improvizuotas spiningėlis. Gal rytio kiek per didelė, bet tingėjau užpirktis. Praeitais metais 2 žvejybos ir dar užpraeitais metais vieną, tai galvoju, ant tos pačios biškį pasivyniojau floriko. Sakiau, gal biškį pataupysi. Rapalas tik balansyrų nusipirkau dar kelias, tai suveis.
Liuks. Pirma žuvis. Jau čia. Jau geras laimikis. Virpinu. Ir išvirpinu. Toksai. Keliauja atgal. Pluk. Yes. Super, ką. Pirma žuvis. Kajaką gaudau. Ledas čia kažkur jau ties tą properšą. Nu, blemba. Link 3 kokių centimetrų. Jau toks nelabai pavaikščiasi. Vanduo aplink eketę kaupėsi. Žodžiu. Vieną šeriuką kol kas pagau. Zūrisi, kad tokį. Bet čia dar ne tos vietos, iki kurių norėčiau daryti. Reiktų iki vidurio dasivaryti, bet čia irgi matau vidury. Šlapė. Dar koks biesas, bet ten ir gilio yra ir ten žuvis laikas susispėtus pulkais. Tiek kuoja stambi, tiek iš paskos lydžiai atokiau nuo tų būrių. Tai vat, tai reikia kažkaip dasistumti tą kajaką ir pabandyti. Dar kitoj pusėje yra toks medis nuvertęs. Paskutinį kartą ten prie to medžio irgi nailius laikėsi ir davėsi lydžiai. Ir ne vienas. Tai vat, ten irgi būtų įdomu pabandyti. Tai va, ką bandom. Properšos tokios stovint ežerą. Ne kažką.
Nu ką, turim antrą savanorį. Koks rainys. Neblogas. Jau didėja. Jau didėja. Užsidėjau 7 cm balansyrą. Nu, prašau. Rainy, auk. Sninga tai konkrečiai. Šakės. Viskas sniege. Fainai.
Ta šlapdriba tai daknysa, karočią. Viskas šlapia, karočią. Striukė, batai, kelnes, kajakas. Pilka viskas aplink. Pora šeriuko. Ir viskas. Ničipoka nieko, visi kažkur sulindę. Praeitą kartą, kai buvau čia, tai blemba, nuskanau, kad stovi. Gylėse atsitraukia nuo krantą visi žuveliokai. Na, turiu menį lydekos. Bet kažkodėl tais nenori imti. Vaibo visai. Ką, dar biškį pamaramailinam šiandien ir jaučiu, kad užteks. 4 stoja, tai pradės tempt. Atvariu su nakvynė, tai yra reikalų įsikurti. Ja, užknysa šiandien ta šlapdriba, šakės, viskas. Visas striukė šlapia, visas kelnes, apie batus net nebekalba. Ja, žodžiu. Nupliušėjo gerai. Viskas po sniego. Viskas šlapia. Ir tik keli žuveliokai. Nu, viskas. Atrodo, parsitempiau. Vakaras. Baigiau savo žvejybą. Porą šeriukų pagavau pirmoji dienos pusė ir viskas. Po to prasidėjo blemba šlapdriba ir nieko šis nekibimo. Ledas plonas blemba. Vidury kažkur tik tais 4 centimetrai. Pragrįžė skylę, iš po ledo vanduo eina, viskas. Ant ledo vandens, nežinau, kokį dar 10 cm, tai kad čia viskas atseitų šals po savaitės, po kitos, nu, nemanau. Vis tiek kažkur liks properšų dar kažko. Arba tas ledas bus toks kaip lazanija. Tai geras, tai blogas. Tai va, sniego daug. Čia kur randuosi, nežinau, kokį plius 20 cm. Žemė net neįšalus. Palapinės koliukai lengviausiai sausmeigės. Tai va, pažiūrėjau orus, rytoj šį ryto -9. Šiaip ežeras ne šerinis, čia pagrindė lydekos. O lydekos, nežinau, kažko pasyvas, nei vieno kibimo nebuvo lydekos. Tai vat, ir ką, o šeriukų tai čia, nu, galėtum dar bandyti kitą dieną, bet, sakau, blem, -9 ir valas šals, ir pačiam nemalonu ten sėdėti toj makliošiai, nes tikrai neužtrauks pratekantis ežeras. Žodžiu, sakau, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitose žvejybose. Iki.